Visa naktis praleista toli nuo kranto, bet tinklai tušti. Ateina mokytojas ir įlipęs į valtį, iš jos kalba pakrantėje susirinkusiai miniai. Po to jis paliepia irtis į gilumą. Ir šį kartą žvėjai sugauna nepaprastai daug žuvų. Sekmadienio vidudienio maldos proga sakytoje kalboje komentuodamas šią sekmadienio evangelijos sceną, popiežius Pranciškus sakė, kad Petras jaučiasi nevertas būti Jėzaus akivaizdoje. Tačiau, pasak popiežiaus, kaip tik žmogaus nuodėmingumas ir pažeidžiamumas, kaip tik tai, ką Petras manė esant nevertumo būti su Jėzumi priežastimi, yra pagrindinė priežastis, dėl kurios Jėzus nori būti su žmogumi. Jis nesitraukia nuo tų, kuriems labiausiai reikia pagydymo. Jėzus žengia dar toliau, jis pašaukė žvejus būti jo talkininkais, būti žmonių žvejais. Diffondere l'amore rigenerante e gratuito di Dio. Štai kas krikščionybėje svarbiausia. Skleisti po visą pasaulį gaivinančią ir neatlyginamai dovanojamą Dievo meilę. Visus priimti, visiems liudyti gailestingumą, kad kiekvienas žmogus pajustų švelnų Dievo prisilietimą ir pasiektų gyvenimo pilnatvę. Čia ypatingai galvoju apie nuodėmklausius, sakė Pranciškus. Visų pirma, jie turi liudyti Dievo gailestingumą, sekdami Jėzaus pavyzdžių, kaip tai darė du garsus šventieji, tėvas Leopoldas ir tėvas Pijus. Padre Leopoldo e Padre Pio.